Sveiki visi, aš esu Rokas, čia yra mano dukra Ula. Ir šiandien aš darau video įrašą tam, kad atlikčiau viešą prisipažinimą, jog iš tikrųjų labai nerimauju dėl to, kas vyksta mūsų planetoje, kas vyksta su mūsų klimatu. Ir šiandien Ula yra vienas mėnuo lygiai ir tą mano nerimą, tai sakykime, su Likūro Ulos atsiradimu tas nerimas labai sustiprėjo, nes aš labai nenoriu sulaukti dienos, kai po 20 metų, tarkim, mane Ula paklaus ir sakys, tėvai, kodėl tu nieko nedarėjai prieš 20 metų, kai jau tendencijos buvo aiškios, kodėl tu tiesiog nieko nedarėjai, kad kažką pakeistum. Tai aš nusprendžiau geriau darysiu ir tikėsiuosi geriausio, negu kad nedarysiu nieko, nes man atrodo, mūsų reakcija į aplinką, būt abejingiam, tai yra tas pats, kas stovėti stoteliai šalia prievartavimo moteris ir nieko nesimti. Tai yra lygiai toks pat, sakykime, abejingumas. O ko mes galim imtis, tai mes galim būti aktyvus kaip piliečiai, kaip miestiečiai, kaip vartotojai. Kaip vartotojai mes realiai balsuojam kiekvieną dieną už produktus, kuriuos mes vartojame. Tai va. Tai ir pirmas mano video įrašas bus apie tai, kas mane iš tikrųjų suneramino, tai yra apie Vilniaus troleibusus. Ir Vilniaus savivaldybė neseniai išplatino pranešimą, kad nori atsisakyti arba sumažinti autobusų skaičių, jos, tai yra troleibusų skaičių, jos pakeičiant į elektrinius autobusus. Tačiau aš manau, kad pradėti reikėtų nuo to, kad mes turėtume mažinti autobusų, dizelinių autobusų skaičių, juos keičiant elektriniais autobusais ar troleibusais ir tokiu būdu savo miesto viešai transportą gerinti ir daryti labiau draugišką aplinkai. Taip pat aš kaip fizikas išvelgiu labai didelių, pakankamai svarių argumentų, kodėl troleibusai yra geriau negu elektriniai autobusai. Tai troleibuso pagrindinis minusas, aišku, yra estetika, tai yra laidai virš galvos, bet turi troleibusas labai daug pliusų. Taigi, baigėsi mano ir Ulos pasivažinėjimas Kalnėnuose. Dabar aš esu namuose ir apžvelgsiu raštą, kurį aš nusinčiau savivaldybei, konkrečiai adresavau ponui merui Remigijui Šimašiui, taip pat panelį Armonaitei, bei savo draugui Vincui Jurkučiui, kurie yra Laisvės partijos nariai. Dabar, prieš tai darydamas, dar noriu parodyti, kodėl jaučiuosi turys teisę taip elgtis. Aš norėčiau, kad žmonės kontroliuotų tą valdžią, kurią jie išrinko. Ramūnas Karbauskis nori kontroliuoti žmonių gyvenimus, nes jį išrinko. Tai yra fundamentalus skirtumas, kuris vėliau atsispindi labai praktiniuose sprendimuose valstybėje. Ir labai gerai. Mane šis Armonaitės kvietimas į dialogą įtikino ir aš dabar noriu jame sudalyvauti. Taigi, tai yra mano kreipimasis į Remigijų Šimašių, Aušrinę ir Vincą dėl Vilniaus troleibusų. Na, pradžioje aš čia padėkoju už kvietimą dalyvauti dialoge. Tada pažymiu, kad spalio 9 dieną išėjo pakartotinis pranešimas savivaldybės puslapyje Facebook'e apie tai, jog matas klinda gandos, jog Vilnius atsisakys troleibus. Patvirtinama, kad šiuo metu tokio sprendimo nėra, žiūrėjau taip toliau. Ir kad pavyzdžiui, vienas iš scenarių yra mažinti troleibusų skaičių, keisti į elektrinius autobusus. Tai dabar aš noriu užduoti klausimą savivaldybei, merui, konkrečiai Remigijui Šimašiui, kad kodėl Vilniaus mieste, vieninteliam Lietuvos mieste, kur gyventojų skaičius auga, svarstoma atsisakyti arba mažinti kontaktinį tinklą, kai tokius kontaktinius tinklus, tai yra troleibusų tinklus, plečia tokie miestai kaip Ciurichas Šveicarijoje, Salzburgas Austrijoje, Zolingenas Vokietijoje. Ir tai yra realūs faktai. Nemanau, kad tos šalis yra atsilikusios ar kad tie miestai nebūtų pažangus. Toliau antras klausimas mano yra apie tai, ar yra atsižvelgiama į autobuso, elektrinio autobuso ir troleibusų skirtumus ir kokius turi troleibusas pranašumus. Tai visų pirma, troleibuso kaina yra žemesnė negu elektrinio autobuso, nes troleibusas neturi akumuliatoriaus, kuris yra vienas iš brangiausių elektrinio autobuso sudėdamųjų dalių.
Tai vadinasi, mes galėtume nupirkti daugiau troleibusų negu kad elektrinių autobusų. Ir tokiu būdu turėtume tinkle cirkuliuojančių daugiau transporto priemonių, kurios galėtų efektyviau vežti keleivius. Elektrinio autobuso vienas iš brangiausių komponentų yra akumuliatorius, kaip jau minėjau, ir jo tarnavimo laikas yra ribotas. Taigi mes pavažinėję kažkurį laiką, galbūt 2 metus, galbūt 3 metus, nes autobusai važinėja kasdien pakankamai intensyviai, ta baterija susidėvėtų, ją reikėtų keisti. Ir tai kainuotų papildomas investicijas. Elektrinio autobuso tiek akumuliatorių gamyba, tiek susidėvėjusių akumuliatorių utilizavimas reikaluoja, yra sudėtingas iš principo gamybinis procesas ir utilizavimo procesas ir reikalauja didesnių gamtos išteklių. Vėlgi, tai jeigu mes norime tvaraus eismo, tai mes turime atsižvelgti ir į tai. Dabar taip, miesto viešajame transporte eksploatuojant elektrinius autobusus neišvengiamai turėsime naudoti greito krovimo funkciją. Tai yra, kad mes negalėsime, ko gero, leisti savo autobusams krautis po 10 valandų, mes jos turėsime įkrauti greitai per kelias valandas, o tokie greiti krovimai apskritai elektros tinkle sukurtų didžiulės apkrovas, kurias suvaldyti būtų sudėtinga. Tai mes jau perkeltume tą problemą į elektros tinklą. Tai čia, aišku, galbūt ESO labiau būtų problema, ne Vilniaus savivaldybės, bet vis tiek tai yra svarbu. Ir jo labiau, kad elektromobilių mieste daugės ir tų apkrovų vis bus daugiau, tai čia tiesiog dar mes sukursime dar papildomų iššūkių elektros tinklui. Taip, toliau dar vienas klausimas yra, kuris, manau, yra svarbus ir kurį reiktų aptarti, kad troleibusų regeneracinė energija gali būti žymiai efektyviau panaudojama negu elektrinio autobuso. Tai yra, kad troleibusas stabdydamas naudoja savo variklį, variklis veikia kaip generatorius, jisai tą elektrą, kurią pagamina, gražina tiesiai į tinklą ir troleibusas, kuriam reikia energijos, iš karto tuo metu iš to tinklo tą energiją ir pasiema. Šitas regeneracinės energijos padavimas į tinklą bus tuo efektyvesnis, kuo bus daugiau tinkle troleibusų. Įsivaizduokime, jeigu važiuos pas mus visam tinkle tik 2 troleibusai, tai be abejo, tas vienos troleibus, abu jie gali vienu metu važiuoti nuo kalno ir stabdytis, ir mes tada tos energijos visiškai neturėsime kur padėti, bet jeigu tinkle cirkuliuoja, tarkim, 100 troleibusų, vieni važiuoja į kalną, kiti važiuoja nuo kalno, vieni stabdo, kiti greitėja ir ta yra energija iš karto panaudojama. Ir šis sprendimas yra beje naudojamas pramonėje, kai yra daug elektros variklių, vieniems stabdant, kitus galima, reiškia, kitiem stabdymo energiją panaudoti kitiem varikliam, kitų variklių įsukimui. Taip, dar vienas faktas yra, kad 2011 metais Vilniaus troleibusų parkas užsibrėžė tikslą surinkti kažkiek tai troleibusų, pavadino Samber 204T, po to liktai buvo dar kitas pavadinimas. Žodžiu, ir jie tos troleibusus surinko, tie troleibusai Amber, mačiau, važinėja sėkmingai mūsų gatvėmis. Tai dar vienas yra, manau, svarus argumentas. Jeigu mes sugebam susirinkti ar pasigaminti, na, dalinai prisidėti prie gamybos tos transporto priemonės ir ją naudoti savo šalyje, tai mes galim sukurti naujų darbo vietų. Naudodami elektrinius autobusus, ko gero, mes to nelabai darysim, nes ten yra daug sudėtingesnis, sakykime, daug sudėtingesnė transporto priemonė, nes yra krovimo bazė, akumuliatoriaus bazė, valdikliai, na, yra tiesiog sudėtingiau būtų surinkti ir jau, ko gero, po to prasmės nebebūtų tai daryti. Tai va, tai čia mes galimai turėtume daugiau transporto sektoriuje, transporto gamybos sektoriuje naujų darbo vietų. Toliau mano yra klausimas, ar įvertiname tai, kad troleibusai apskritai yra Vilniaus istorijos dalis. Ir, nu, aš, pavyzdžiui, vaikas būdamas nuo seno prisimenu tos troleibusus senuosius, su kuriais važinėdavau, kurie puikiai tarnavo ir tai yra, manau, miesto dalis miesto veido. Ir taip pat kai kuriuose Europos miestuose troleibusus išstūmė dizeliniai autobusai, na, ir matau tokių, sakykime, nuomonių, kad tai iš tikrųjų buvo klaida ir, aišku, lobistai dizelinių, tarkim, autobusų gamintojų labai norėjo tai padaryti, nes dizelinį autobusą aptarnauti yra išleidžiami pinigai, yra be atsarginių dalių, reikia keisti tepalus, filtrus, pašildymo žvakes,
Viso to neturi troleibusas ir troleibuso eksploatacija yra žymiai pigesnė. Tarkim, autobuso variklis jisai susidėvi žymiai greičiau negu troleibuso, nes jis yra žymiai sudėtingesnis. Tai troleibusai važinėja labai ilgai ir reikalauja iš tikrųjų mažai yra eksploataciniai kaštai. Taip, toliau, aš dar labai noriu sužinoti, ar yra įvertinama tai, kad mažindami troleibusų skaičių mieste, tai yra tinkle, mes mažiname to tinklo efektyvumą. Tai jeigu mes kalbam, kad mes sumažinsim dalį troleibusų cirkuliuojančių, reiškia visoje sistemoje ir juos pakeisime elektriniais autobusais ir mes kažką išlošim. Mes iš tikrųjų pagadinsim jau turimą tinklą. Ir kaštai kiekvienam troleibusui to tinklo išlaikymo kaštai bus didesni. Tada dar vienas dalykas, Made in Vilnius LT buvo surengę apklausą. Ir apklausos metu klausė vilniečių, ar kaip jie masto, ar reiktų atsisakyti troleibusų Vilniaus mieste ar ne. Ir mes matome akivaizdžią balsų daugumą, tai yra 3 kartus daugiau vilniečių pasisakė, kad jie turi likti, troleibusai turi likti Vilniuje. Tik tai ir 3 kartus mažiau pasakė, kad tai turėtų būti panaikinta. Tai ar Vilniaus savivaldybė atsižvelgė į šitą apklausą ar ne? Toliau 7. klausimas mano yra, vėlgi, į šitą klausimą iš tikrųjų aš jau žinau atsakymą, bet vis tiek nusprendžiau paklausti. Na, štai lapkričio 6 dieną išeina pranešimas apie karantiną, pandemiją, visą tai mes žinom. Ir žiūrėkit, Vilniaus savivaldybė vaizduoja troleibusą prie susisiekimo priemonės. Kodėl jie nevaizduoja autobusą? Na, aš suprantu, kad atsakymas turbūt būtų tai, kad na, troleibusas yra neteršia miesto oro, jis yra draugiškas aplinkai, tvari transporto priemonė, bet tuo pačiu mes planuojam jų sumažinti. Tai čia tarsi toks, mes įdedam tai, nes mes didžiuojamės troleibusais, bet mes tuo pačiu juos norim pašalinti. Na, tai irgi toks klausimas, kodėl. Tai iškart dėkim autobusą, dėkim dizelinį autobusą ir elektrinį autobusą, ar kaip sakant. Tai va, na ir pabaigai norėčiau truputį istorijos, kad Vilniuje pradėjo troleibusai važinėti 1956 metais ir čia yra senasis Škoda TR9 troleibusas. Na, aš savo 33 gimtadienį švenčiau šitam tokiam autobusui, troleibuse, tai yra tokio tipo troleibuse. Buvo tikrai labai smagi pramoga ir galima tos troleibusus išsinuomoti iš Vilniaus troleibusų parko, suderinti vakare, pasirinkti maršrutą ir pravažiuoti jo. Tai buvo tikrai smagu ir tai yra dalis istorijos ir manau, tai yra labai svarbu į tai atsižvelgti. Ir šitie troleibusai beje važinėjo Vilniuje na, tikrai nemažiau kaip 30 metų. Tai jūs man parodykite autobusą, kuris galėjo važinėti 30 metų Vilniaus gatvėmis, tai ko gero tikrai tokio nerasim. Na ir štai, tai yra viskas. Taigi, dabar beliko sulaukti Remigijaus Šimašiaus atsakymo, bei patikrinti, kaip iš tikrųjų Laisvės partija gina savo vertybės, kaip jų laikosi. Taip pat lauksiu jūsų komentarų. Būtų malonu, jeigu sektumėte mane mano YouTube kanale, nes dalį viešinsiu Facebook'e, dalį YouTube. Pradžioje bandysiu viešinti daugiau, kad bendraminčius kažkokius aplink save suburti. Galbūt dalį iš jūsų kilo klausimas, kodėl čia yra parašyta Kalnėnai pavadinime. Tai Kalnėnai dėl to, kad aš pats gyvenu Kalnėnuose ir netrukus pasirodys epizodų susijusių konkrečiai su Kalnėnų mikrorajonu. Tai tiek šiam kartui, likit sveiki, nesilgite ir iki greito susitikimo.